Sveiki, technogikai. Sveiki. Nors kasmetinė svarbiausia technologijų pasaulio paroda CES 2021 dėl pandemijos vyko virtualiai, renginio įspūdingumo tai nesumažina. O mes nebūtume mes, jei neparengtume trumpos apžvalgos nuo skraidančių automobilių iki OLED permatomų televizorių. Štai tokiomis pristatytomis technologijų koncepcijomis mes laviruosime šiandien. O CES nebūtų CES be pašėlusio koncepciją išsiskiriančių malondaikčių. Razer Project Brooklyn būtent vienas iš tokių malondaikčių. Tai vaizdo žaidimo mėgėjų svajonių kėdė, turinti žaidimo matomumą erdvę, užpildanti 60 solio OLED ekraną, įtraukinti į nuostabias vizualias detales ir kokybę. Na ir aišku, kėdėje apstu RGB šviesų. Nors tai ir nekeista, juk tai Razer produktas. Dar viena technologijų tendencija, kuri daugeliui buvo tikras surprizas, tai oro taksi Cadillac EVTOL. Baterijomis varoma 90 km per valandą greitį galinti pasiekti transporto priemonę kol kas yra apgaubta paslapties, nes CES parodoje nebuvo pateikta daugiau informacijos nei apie tai, kada toks oro taksi gali tapti realybę, nei kiek jis kainuotų. LG CES parodoje kasmet didelį dėmesį skiria televizoriams. O šįmet bendrovė nustebino 55 colių įstrižainės permatomų OLED ekranu. Tad jei jūs netyčia viešbutyje prigulsite į išmanėją lovą, šis ekranas gali išlysti iš jos tiesiai jums prieš akis. Be to, permatomame ekrane restorano meniu vartotojai galėtų užsisakyti maisto ir laukti jo besigrožint restorano vaizdais. Metro vagonuose šie ekranai galėtų būti naudojami vietoje įprastinių langų. Taip žmonės juose matytų ne tik žemėlapius, kelionės informaciją, koks yra oras lauke, bet ir už lango esantį vaizdą. Virtualioje CES technologijų parodoje LG pranešė ir apie naujo savo įrenginio prototipą, kurį galima bus naudoti kaip telefoną arba planšetinį kompiuterį. Šis išmanusis, kuris per akimirką iš paprasto telefono gali išriedėti į planšetinį kompiuterį, vadinsis LG Rollable ir bus pristatytas dar šiais metais. Tikrai nebuvo staigmena, kad šioje parodoje buvo pristatomas technologijos ir kovai prieš pandemiją. Taivano technologijų kompanija Razer pademonstravo revoliucinę veido kaukę, kol kas vadinama kodiniu pavadinimu Project Hazel. Jeigu per karantiną lankytės parduotuvėje, greičiausiai pastebėjote, kad kai kam susikalbėti su aplinkiniais tapo sudėtingiau. Nes kalbant tyliau, kaukė gali sulaikyti garsą. Project Hazel padeda to išvengti dėl įmontuotų mikrofonų ir garso stiprintuvų, kurie sustiprina tariamų žodžių garsą. O kaukėje įrengti filtrai net 95% efektyvumo abiejomis kryptimis filtruoja orą nuo įvairių žmogui kenksmingų patogenų, įskaitant bakterijas ir COVID-19 sukėlėją. Tęsiant temą apie pandemijos technologijas, reikėtų pristatyti Ubitech išradimą Adibot robotą, kuris gali važinėti darbovečių ar mokyklų viduje ir UBS šviesomis dezinfekuoti patalpas. O Samsung šį kartą pristatė robotą tinginiaujantiems savo namuose. Bot Handy gali būti puikus pagalbininkas namų buityje. Tai vienarankis robotas su artikuliuojančia galūne, aptinkantis atpažintus objektus bei padedantis juos jiems skirtą vietą. Pavyzdžiui, sukraunantis indus į indaplovę. Ranka dirba taip tiksliai, kad netgi pildamas vyną į taurę robotas jos nesudaužo. Šis namų bičiulis taip pat gali ir paserviruoti stalą. Na ir dar vienas surprizas, kurį išvidome CES parodoje. Elita, duodu žodį tau. Ačiū, Sauliau. Taip, merginos, jūs nustepsite. Tai išmanusis lūpdažis. ISL gamybos Verursau Major malondaiktis gali sukurti tokį lūpdažio atspalvį, kokio tik pageidaujate. Išmaniojo telefono programėlė suteikia galimybę žaisti su atspalviais tol, kol surasite savo tinkamą spalvą. Nors malondaiktis yra nepigus, kainuoja 300 eurų, kalbant apie visą parodos pristatymo turinį, šis išradimas nebėra vien koncepcija, bet realus produktas, kurį galite įsigyti jau dabar. Štai tiek apie CES 2021. Nepamirškite, kad kitas mūsų laidas apie technologijas galite žiūrėti 5 kontinentų YouTube kanale ir IT Plus Facebook puslapyje. Iki greito. Adios.